Nereik liūdnom temam kalbėti. Labai liūdnom. Išsijungi telefoną arba... Išsijungiau skrydžio režimą. Puikiai. Niekas čia dabar jau nebe. Good. Pasiverš. Good. Zakumuiža. Čia yra Latvijos gėrimas, vanduo be burbuliukų ir jis šiandien remia tave laidoje. A, okay. Mane remia tradiciškai Kalifornijos saulėtos, Kalifornijos geltonas vynas Fanta. Okay. Liudas Dapkus yra šiandien pas mūsų svečiuose. Sveikas, Liudai. Labas. Mes lygiai metus, aš visiems sakau, kad kai Liudas bus, tai ir mes su Liudu esam pasmerkti kiekvienais metais vasario 24 susitikti. Ar ant alaus, ar ant podcasto. Kodėl? Todėl, kad lygiai prieš metus mes rašom 23, su vyru diena tave, bet 24 žmonės daugiausia matė šitą laidą ir tai buvo tas nykus rytas, lygiai prieš metus, kai mes 12 valandą žinių radijų turėjom su tam laidą ir prieš tai mes sutikom ten apačioje lobyje ir mes buvom, abu buvom šokę. Ir kaip tau visi šitie metai? Štai, aš tada tau pasakiau ir parodžiu netgi tą seną kringelį, hieroglifą apie krizę. Ir sakiau, kad krizė tai yra pavojus arba galimybė. Mhm. Du viename tas ženklas reiškia. Tai, tai, kas buvo krizė, gan greitai, sakyčiau, kaip tokio nu, baisaus priešininko akivaizdoje pavirto visgi galimybė. Ir dabar, vat, šią dieną praėjus metams po to 365 dienom, aš visgi matau, kad ta galimybė jau seniausiai yra įsigalėjusi ir nai, jos netgi kontūrai po truputį ryškėja. Ir dabar mes nebeklausime, ar jie sugebės atsispirti, bet mes klausime visai kitokių klausimų iš tiesų. Ir tie klausimai, aišku, nemažiau sudėtingi, bet jau net nebe kariniai darosi klausimą jo geopolitinio pasislinkimo ir kur link viskas po to judės. Kaip tu man ar Vokietija kada nors sulauks priekaištų, kad buvo per lėta? Ar jie kaltins tokiu masteliu? Ne, nemanau. Nemanau. Manau, kad apskritai dabar sunku net įsivaizduoti, kaip greitai bus pasisukta ir pradėtos ginti rusų vargšų teisės ir bandymas gelbėti jų išlikusios kažkokios senai orumo iliuzijos. Kaip valstybės, kaip tautos, ar ką jie kitas sugalvos dėl to, kad vakarai, na, ir mes iš esmės yra na, krikščioniški ir linkę atleist po to, kai dulkės nusėda ir sakyti gerai, čia buvo žiauru, jūs tam buvot nacijai, jūs buvot žudikai, skerdikai, bet na, gyvenkim ateity, o ne dabar išskerskim visus, kad nieko neliktų. Tai labiau, kad nacijų atveju tas kaip ir suveikia. Taip. Ja. Ar suveiks šituo atveju? Aš tai netikiu. Na, bet tuo įdomiau, iš tiesų yra tie įvairūs scenarijai, kasgi atsitiks po to, kai Rusija bus nugalėta, nors Prancūzija savo prezidento akivaizdoje, na, turbūt dar yra tuo pačiu remianti pakankamai efektyviai Ukrainą, bet tuo pačiu vis dar kalbanti, kad na, mes ne už sutriuškinimą kaip po tokį. Mhm. Tai jeigu žiūrime dabar į tą jų leksiką, ką reiškia sutriuškinimas, tai yra jau na, kalbos apie mūšius Rusijos teritorijai. Mhm. Ir tai, ką mes matome dabar, visgi yra formuojama galingiausia Europos žemynėje veikianti armija, ginkluotos pajėgos. Turime ukrainiečių. Taip. Mhm. Ir ką jos po to darys ir kokie lyderiai bus prie vairo tos valstybės, yra tikrai labai labai įdomus klausimas. Mhm. Kur jie pasuks, ką jie nuspręs. Nes aš, pavyzdžiui, dabar matau du bręstančius scenarius ir jie, ko gero, nebūtinai atsitiks po karo. O dabar, tai vienas yra, ko gero, Moldovos reikalai, mhm. kurie labai gali greitai išsirutuliuoti. Na, o kitas Baltarusijos. Mhm. Tai nežinau, ar tavo pokalbio scenarius nori iš karto eiti į tokius analitinius karinius, ar visgi tu nori dar apie... Aš planavau padaryti apšilimą, bet matau, kad mes iš karto ir perėjom. Apšilimą aš tada paliksiu vėlesnę. Tavo straipsnis, kuris buvo paskelbtas 23 dieną, ar vakar jis buvo? Ar aš jame išskaičiau kažkokį baltarusišką sentimentą. Tu juos net gudais pavadinai. Ar tu žinai, kad ten yra mušta korta? Taip, bet šiuo atveju jie gali, na, mums vakariečiams būti naudingi ir, na, išspręs savo, nu, kaip sakoma, visi reikalai iš eilės turėtų. Mes nenorime išspręsti iš karto ir pamatyti šalia kokią nors antrą Latviją. Mes suprantam, kad taip nebus. Bet tai, kas yra dabar, na, Lukašenka yra labiau trenktas negu Putinas, žinai, daug žmonių sako. Mm. Tai tą reikia reikalai išspręsti ir tuo pačiu susispręstų ir
na, visas tas mėšlas apie slavų valstybių sąjungą. Mm. Lukašenka tai yra klasikinis psichopatas. Jis neturi absoliučiai jokio departamento savo smegeniniai, kuris atsakingas būtų už graužatį, už sąžinę. Putinas labiau man panašus į sociopatą. Tai yra, reiškia, kad jis greičiausia kartais pasigilė dėl ko nors. Ir labai įdomu yra jų sąveika. Ir žmonės nesupranta, kaip šitas bulvių fiureris 20 su virš metų mulkina Putiną ir vis kažkaip tai gauna tų pinigų. Bet ar mulkina? Ar čia nėra kažkoks stereotipinis mąstymas? Na, o ką jisai praradęs yra per tą laiką? Na, kaip pats vat, valdovas. Nu, bet čia toks truputį, kaip čia banalybė. Man, aš nesakau, kad taip nėra, bet tai taip dažnai kartuojama, kad žinai. Nu, bet dabar jis vat, Maskvoj 24 Na. Sutinka ir jis pasakė jau naujieną, kad Baltarusija yra pasirengusi suteikti Rusijai savo teritoriją ofenzyvai naujai iš šiaurės į Ukrainą. Ir akivaizdu mąstantiems žmonėms, ką tai reiškia, kad nebus iš ten nieko, nes jeigu žinotų, kad yra tai bent teorinės tikimybės, jisai kažką kitą sugalvotų, bet kai sako, taip, taip, mes čia leisim jūs pulti, tai ko gero, kad jisai, na, išskaičiavęs yra, kad rusams, na, tenai nėra ką veikti. Iš tikrųjų, tiek yra sutvirtintas tas ruožas ir ten tiek yra pasiruošta, kad ten nieks ne... Aš ukrainiečius pusės, čia minėjai. Taip. Taip. Tai, tai vat, grįžtant prie to, nu, gerai, tu nesutinkat mulkina, bet jie bendradarbiauja, tarkim, tokiam... Aš ne tai, kad nesutinku, aš abejo, ar tikrai mulkina. Milžina su tokiu, nu, kaip ir tokiu kliupiku, nu, tokiu, nu, ne visai tokiu išsivyšiusiu, reiškia, nu, vienetu, bet jis yra, kaip tu ir sakėjai, jisai klasikinis psichopatas ir neturintis jokių apskritai stabdžių, ir jisai turbūt tą mygtuką raudoną, ar ką ten jie spaudžia, turbūt spaustų daug mėliau ir su tokiu įkriščiu, negu kad anas bliškioja kandis, reiškia, kuris, ten, kuris yra iš esmės, žinai, mazgas tų tokių visokiausių kompleksų, neurozių, kurie išsivystė. Putinas visoks buvo, jis tam bandė tenai būti su bušu žiūrėti vienas kitam į akį. Jis bandė tenai... Na, ant arkliuko. Jo, jis įstatė kažkokias tai tenai na, oro pilis ir jo nu, nepriėmė į pacanų klubą. Ne, nepriėmė. Ir tada jis tada sakė, ach, taip, nu tai dabar žiūrėkit, kas čia bus, reiškia. Ir, lenda visokių apie ir knygų jau nemažai prirašyta ir visur akcentuojama tai, kad jis... Ten yra pavyzdžių, kad jis ten kažkaip labai supyko, sužinojęs, kad kažkoks bendradarbis kitas kagabistas gavo erdvesnį būtą, kad ten vos nesceną statė tokiu lygio. Nu, tai taip, tai tos knygose skaitai ir galvoji, nu, ar čia tiek gali būti ir iš kur jie tą žino, bet na, matant, kaip šis karas pakrypo per visą tą laiką, tai nu, ko gero, tai yra tiesa, kad tai yra tiesiog visur, kur yra, na, nuvogimo mentalitetas, darimo kaip išėjais ir, na, toksai mums skausmo pažįstantis iš Sovietijos atėjęs tas, nu, toksai balaganas, amžinas balaganas su trumpom tokiom, žinai, nu, tokiais trumpais tikslais ir aš vis nesiryštu kažkaip tai tokio komentaro suformuluoti, nes aš kažkaip visą apkaltinu tokiu lik ir fašizmu, žinai, nu, tokiu, nu, mintimis tokiamis, nes jo darbinė antraštė tokia yra gyvybės forma. Ir aš noriu panagrinėti tą vat, slavo gyvenimą, žinai. Turime nei kažkokį rašinį, kurį tu turi galvoje ir galvoje rašyti. Taip, ir kažkaip galvoju, nu, bet kaip aš galiu visą grupę žmonių vat, priskirti tokiai, vat, na, tokiai, na, nesakau, kad žemesniai padarimiai, kaip kad Hitleris sakė. Okei, okay, bet aš tau duosiu patarimą, aš labai gudriai šitoje vietoje operuoju. Aš nesakau rusų etnosas arba rusų ten tauta, nes šiaip jau tauta jau įgavusi šitą savo, kaip jau šiek tiek kitokį reikšmę, jinai sėsi daugiau su pilietybė, tai etnosas. Aš nesakau šitą, aš sakau visuomenę. Ir tu reiktų man, ką nori. Nu, yra žinomi veikėjai, apžalgininkai, jie vadina abuvatėlį. Abuvatėlį, nu, tai čia tas pats. Piliečiai. O lietuviškai vargu ar verčiasi. Tai, iš visų lietuvių kalbą šitam laikotarpį aš aptikau daug tokių žodžių, kur mes stingame. Vienas iš jų, pavyzdžiui, evil arba zlo. Tai tu lietuviškai gali pasakyti blogis, žinai, arba labai blogis, bet tai, tas linksniavimas bad, very bad, nu, tai skiriasi turbūt nuo evil, žinai. Ir vat aš knygoje nagrinėdamas tuos vat, virsmus tarp gėrio karių, šviesos karių ir blogio karių, vat kažkaip pajutau, kad man, nu, aš turiu išradinės žodžius. Mes, kaip lietuvių kalbos nešiotojai ir kūrėjai, pasirodo, esam labai gera visuomenė, nes mes į tą blogį, mes kitaip sakant, turim per mažai sinonimų blogiui, nes mes nemanom, kad blogis toks jau čia yra didelis faktorius mūsų gyvenimuose, nes mes geri žmonės. Mes netgi galbūt apskritai graifystė žalios gyventojai esam hobitai, kurie mato kalną, ten už jo kažkokia elfai su orkais
pliekėsi, o mes auginam savo ridikėlius, imam paskolas, jaudinamės dėl visokių palūkanų normos kitimo ir tikimės, kad niekada per tą kalną smaukas nepersiris ir niekada savo ugniniais nagais nepereis per mūsų sodus ir, ir daržus. Ir mes remiam, siunčiam paramą, važiuoja kai kurie žmonės ten kovoti, bet vis dėl to nu, mes tikimės, kad va, taip kažkaip sukris viskas į vidų tenai. Ieva Koncevičiūtė rašė, seniai karo nebuvo. Ir kaip ji taikliai parašė tada ir karo, mes jau turim. Tiesa, jis yra dar ne pas mus, bet jis gali bet kada būti čia. Štai tos mintis mane kažkaip jis ir lanko, kad tai ką, kaip žmonijos istorija visgi yra anomalija, žinai, labiau negu kad duotybė. Žmogus kaip rušis yra durnas, be galo durnas. Na, neracionalus, ne, turbūt. Tas įeina į mano pasiūlytą platesnę savo. Nu taip, dėl to, kad žmogų į priekį veda tie trys pagrindiniai tokie išlikimo instinktai, kurie yra susideda iš mitybinio, reprodukcinio ir socialinio. Tai. Aš čia daugiau taikau, jeigu auksinę žuvelę Aurasijus Karasijus turi tik, anot mokslininkų, 3 sekundžių atmintį, tai žmonija turbūt turi tik 3 kartų atmintį. O čia ir to neužtenka, nes man atrodo, dar rastom ir veteranų antrojo pasaulinio karo. Pirmojo pasaulinio karo veteranai neseniai tik tai pradėjo, na, pabaigė mirti faktiškai. Ja, ja. Ir buvo tokių išvalgų, kad nuėjo nuo scenos tie lyderiai, kurie atsiminė tą karą, fiziškai atsiminė. Mhm. Ir dabar šitie yra visi teoretikai, kurie, na, jiems čia viskas yra tarsi iš naujo atrandama. Aš dažnai pateikiu tą analogiją su Sovietų Sąjungo, kai Sovietų Sąjungos lyderiai, kokie bebūtų buvę komunistai, ten hardlineriai ir taip toliau, bet jie buvo, daug kas iš jų buvo tie, kurie dar spaudė rankas ir glėbėšiavosi su amerikonais Elbėje. Ir kurie atsimena, kurių genetinė atmintyje yra, kad tušonkė troškinta jautina konservai. Tai buvo amerikonų ir jie buvo sąjungai. Bet dabar to nėra ir tas labai pavojinga yra. Ir jie dar atsiminė, kad pas mus tos džipus vadinamosius tarybinius viliukais vadindavo. Jo, jo, kažkodėl. Willis. Jo, ir nieks nežinojo, aišku, iš abuvatelių. Jo. Tas viliukas čia atsirado, žinai, yeah. Pasirodo, kad žinai, visgi tai buvo džip. Yeah. Wrangler. Gerai, šitie metai. 365 dienas. Ką tu tikėjaisi, kad įvyks ir pasiteisino, ir atvirkščiai, ir panašiai? Nu, labai nesunku atsisukti laidą, aš to tikėjau, ką tikėjau, tą ir gavau. Iš tiesų, bet ar kitko, kad pasakėjai laidą, tai ji yra Žinių radio YouTube kanale, mes su Liudu lygiai prieš metus gali rasti raktiniai žodžiai. Taip. Na, ir tu ir aš, mes apskritai susitikome ten beje kitą temą kalbėtis. Mes norėjom pasikalbėti apie mūsų, reiškia, bendrapiliečių, kai kurių tokį išsigimimo laipsnį, kada jie pradės, na, čia kažkokius reikalus. Apie mūsų batą. Taip, reakst. Na, ir aišku, kad tai tapo visiškai nebesvarbu. Per tuos metus jie suglaudėjusis patupėjo ir pradėjo matyti, kad ko gero, na, tie laikai, kokie buvo, nebebus. Tai arba mes, arba jie, toksai, kaip niekada stipriau išiškėjo, bet grįžtant prie to pagrindinio reikalo, karo, tai buvo akivaizdu, kad na, su tokia šunauja, su tokia grupuotė karinė pulti šitokią teritoriją, kurią Hitleris ėmė su 2 ar 3 milijonais, reiškia, ir tai turėjo didelių problemų. Tai čia yra afera, bet gerai apgalvota afera. Aš rašydamas knygą pakankamai ilgai, na ir mane geri žmonės konsultavo, išsinagrinėjau tą jų šturmo, tą visą planą. Žinai. Kuris nebuvo kvailas. Jis nebuvo kvailas, bet jis buvo visgi, na, štai ir vadinasi Saulėgražų dievas knyga, kad čia ko gero visgi apvaizdos buvo tam tikrų reikalų, nes Odesa žlugo dėl to, kad tenai štormas, reiškia, truko ilgiau negu bet kas galėjo įsivaizduoti. Į Hostomelyje, reiškia, jie tenai faktiškai ant plauko nepraėjo su savo tais įlais iš 76 iš Baltarusijos dėl turėjo to, kad jie turėjo tūpti tenai, o tūpti jie ten turėjo tūpti ir turėjo tenai tada imti už gerklės jau faktiškai patį Kijevą. Gal įveskime turbūt į kontekstą. Visų pirma, Saulėgražų dievas yra tavo knyga, kurią tu parašėjai ir mes visiškai ramiai galime ją čia reklamuoti. Aš jos neskaičiau, bet aš nebejoju, kad ji gera. Hostomelis yra Kijevo priemestis, kuris yra didelis runways, kur rusai metė savo elitinės oro desanto pajėgas, kad išvalytų teritoriją, kad galėtų priimti kaip Čekoslovakija 60-aisiais. Ir ten turėjo leistis tie IL-76 transporto lėktuvai su desantūra ir to neįvyko. Ir to neįvyko iš dalies dėl to, kad na,
labai pasisekė tai grupuoti Ukrainos ginkluotųjų pajėgų, kuri buvo mesta tam, kad sutrukdytų va, šitą nusileidimą ir pasiūstų signalą priešui, kad visgi nesaugu tupti, nes prie pakilimo takų stovi ugnies taškai ir, ir jų visa desantūra kris kaip, reiškia, dideli paukščiai degantys į žemę ir, ir gulė šalia tų visų krokodilų, čia Mi 8, ten tie visi, arba ką, sraigtasparniai. Ką 52 krokodilas yra, aligatorius, apšau, jo. Jo, tai, tai jų ten buvo tikrai daug pridaužyta ir tai buvo vienas geresnių pajėgų beje, kurių tai jie jau seniai nebeturi. Elitas, taip. Jau. Ir man simbolis to viso, aišku, buvo netektis didžiausio pasaulio lėktuvo to Mryje, kuris ten turėjo 6 variklius. Amdu 5, man atrodo. Taip, ir jį ten jie sudaužė ir, ir jie faktiškai, na, prarado tą netikėtumo momentą ir paskui, aišku, atsitiko ta, ta ilgoji gyvatė 54 km, kur buvo visiška, na, rusiško nemokėjimo planuoti kariauti triumfas, reiškia, kai, kai sukūrė pus 100 km kamštį iš, iš trijų juostų įklimpę visi, reiškia, ir juos tenai kepė, kas netingėjo, reiškia, ir tada jie atsigrėbė ten Bučą ir, ir, ir Hostomelį tam pačiam ir visur kitų. Ir Penį, kurį, dažnai žmonės mano, kad yra ir Penį, bet tai nėra tiesa. Aš kaip grammar nazi, aš tą išsiaiškinau. Ir Penį yra upė, bet miestas yra ir Penis. Jis. Tai, gerai, 365 dienos. Ar buvo kas nors tokio, kas tave nustebino gerą ar blogąją prasme? Vakarų reakcija, pavyzdžiui. Aš nustebinu iš tiesų tai, kokiu greičiu visgi na, vakarai, kurie įpratę gyventi ir tikėti to globalizmo ir taikaus sambuvių ir darimo biznio su bet kuo, su Šetonu, su Iranu, su Rusija, su Kinija, jeigu reikia ir su Šiaurės Korėja, turbūt kas nors ten irgi turbūt turi reikalų. Perėjimo į tokį na, supratimą, kad nu, čia galbūt ne visai čia turbūt Serbijos karas, nes iš pradžio taip nu, atrodė, kad šiaip pasmerkta, kaip atsimini tas, kiek pagimdė tų visokiausio, aš čia truputį pašokinėsiu tom temom, bet tokių anekdotų, popkultūrinių reiškinių ir atskleidė dar na, dažnam mūsų na, tą Ukrainos nepažintą na, portreto dalį, kiek jie turi gilaus tokio egzistencialistinio netgi humoro jausmo turėminį, kaip jo, galima žiūrėti tas, jo, tas, į tą jo. Visą na, atrodytų karnažą tokį, nu, tas, žinai, videoklipai, netgi tas Vanka Stanka videoklipas visiškai genialus. Įdeskai kontekstą, ar aš jį mažiau ar nedabar galvoju. Aš nežinau, bet tokia pakankamai jauna mergina dainuoja Vanka Stanka što takė, ją filmuoja. Vanka Stanka yra lingolėlė, kurios negali pagulyti. Taip, bet šiuo atveju tai yra Vanka ir toliau sako, prigatovsia svoj paket, nu, kitaip sakant, ruošk savo lalvonmą iš, nes tu iš čia neišėjusi, reiškia. Ir jis sukurtas tokio Aqua, tokia grupė, kad jis buvo stiliumi, Barbie Girl, bet jinai dainuoja, kad mes ateinam jūsų žudyti, reiškia. Tai čia vienas iš tų tokių, va, aš imu giltinę, nudažau jai raudonai lūpas, jos dalgi papuošiu, reiškia, tatuiruotėmis kokiamis. Ir gaunasi Širinskinė. Jo, faktiškai, o kasgi gali būti baisiau Rusijos karo, negu, kuri dar moka beje skirtingai negu mūsų Seimo narės burti iš tikrųjų. Tai vat mano knygoje yra labai daug magijos, nes ten iš tiesų tie reikalai yra šalia to, ką mes suvokiame. Ir man atrodo, kad va, taip reikėjo ir pasakoti tą istoriją. Aišku, čia yra beje trilogijos pirmoji dalis, nes antroji ir trečioji vyks, ko gero, daugiausia Rusijoje ir postapokaliptinėse žemėse, kuriuose... Čia yra, nu, tik, kitaip sakant, grožinė literatūra. Na, tai yra toksai žanras, kur labai daug tiesos, bet daug yra užtepta to, kur jau nebepajėgi atpasakoti tų žiaurumų, tai tu tada... Tai skardiklą numeris 5. Nu, arba ten 100 metų vienatis, bet Uber tokia versija jau su tokiais Tarantino kažkokiais variantais. Daug smurto, sekso ir, ir šiaip satisfakcijos, nes miršta negeri žmonės ten masiškai. Tai tas vat, metų tie atradimai, na, ir aišku, kaip vakarai iš esmės galėjo greitai... Na, nu kaip greitai, visiems norisi čia ir dabar, bet mes suvokime, kaip tas establishmentas veikia, kaip lietai viskas sukasi, na ir tas dovanų maišas atsirišo tik tai šiais metais faktiškai galutinai. O labai daug pralieto kraujo ukrainiečių. Taip. Tas yra, dar nežino, kaip čia vertinti, ar čia gerai kaip turim, ar galėjo būti geriau, ar galėjo būti iš labai galėjo būti geriau, aš manau, galėjo būti daug, daug blogiau iš tiesų, kad šiuo metu mes jau su tavim būtumėm arba pakasti už savo veiklą, arba būtumėm kokiam nors mirties stovykloje, žinai, tiesiog mums būtų buvo paruošta viskas pakankamai gana greitai, iš jų užmojo, kaip čia viskas turėjo greitai įvykti. Ir čia, žinai, prieinam prie to dar vieno didelės
staigmenos momento, visgi Šėtono tos adatos ir silpnybės, to koščėjaus kiaušinėje paslėptos gyvybės, tai yra jo alternatyvios realybės kūrimas iki tokio lygio, kad pradedi pats ją tikėti, žinai. Ir man tas siejasi iš esmės su daugybė kitų dalykų, nežinau, ar mes čia turėsim laiko apie tai pakalbėti. Laisvai, čia nieks neriboja. Bet, žinai, kai sėdi bunkerį ir tau neša ataskaitas tokias, kokias tu nori matyti, net jeigu ten yra visiškai šūdas, reiškia, ten jau ten skerdinės vyksta, ta, parodo ir tu nepasiruošęs priimti kito atsakymo, tai taip paaiškina tą visą Na, manima, kad ukrainiečiai pasitiks su lašiniais, tenai, žinai, su... Čia buvo iš esmės pagrindinė klaida jo. Bet supranti, kad žmogus, kuris turi centrinę nervų sistemą, bet koks padaras, netgi labai primityvus, ne, tenai, kuris ten ropoja kur nors pažemė, žinai, ir neturi netgi smegenų dažniausiai, žinai, jisai turi galimybę reaguoti į išorinius veiksnius, jeigu jį lesa gervė, tai jisai bėga, kol jo visą nesulėsė. Šiuo atveju gervės lėst pradėjo gana skaudžiai, žinai, maždaug nuo kovo mėnesio, rugsėjai ten iš viskas ten darėsi, reiškia, nu, ir taip toliau. Ramybė tarsi būtų išoperuoti visi nervai, reiškia, dėl to, kad, kodėl? Dėl to, kad karas valdomas iš nuotolio. Kaip vat, mūsų gudrieji sofos ekspertai valdo apskritai nuo Eurovizijos ir krepšinio iki valstybės, nuo viską, žinoma, pandemija, taps mišmano. Tai čia yra tas pats mąstymas, kai žmogus, kuris neturi tikros informacijos, jis nuotoliniu būdu aiškina, kaip reikia šturmuoti vugledarą, reiškia, kuris yra užminuotas, įtvirtintas, paruoštas, ateikit, čia laukiam, nu ateikit. Ir tada jisai, kaip sako, nu jam neskauda ten, kad jie ten tie. Čia primena, kaip penktųjų Hitlerį, tai čia yra, ačiū Dievui. Taip, taip. Bet negi jis yra ant tie, kad jis neturi kokio nors klandestininio akaunto Facebook'e, pavyzdžiui, Vladimir Nivažna, ir negi jis nepasižiūri, aš negaliu patikėtis. Tai turi, bet supranti, kur yra, aš pavadinčiau šitą failą žalioji papkė arba žalėsis aktuvas, tisiklingai. Papkė, okei, nu. Kad, na, tu, tarkim, įlendi ir pasižiūri tą akauntą, ten pamatai ir ten visus, kurie tau užblokavo, žinai, tenai tavo draugai ir nedraugai, žinai. Ir tu sakai taip, bet čia feikai. Čia NATO, čia yra augmented reality, o čia ateina Šoigu su Gerasimu ir tau deda papkį ir sako, Vladimir, čia yra figne, viskas čia, tu vat pasižiūri ir tu matai tikrąją nu, reikalų esmę. Ir čia vat koreliuoja mane tą, ne viskas yra taip paprastai, žinai, vakcinos čia irgi kažkur kažką ir tie žmonės žino tiesą. Mes visi aplinkui, kurie nu, vartojam atvirus šaltinius ir daug mažrėmėme savo patirtim gyvenimišką, mes ko gero klystam ir mes manom, kad žemė pali, kad gravitacija visgi veikia, visa kita, bet kai tau atneša papkė ir pasako tik tau, tu pasijunti išrinktas, žinai. Tu paminėjai, tavo knygoje yra, kaip aš supratau, yra okultizmo. Daug. Jo tai aš pastaruoju metu, jau kaip mokslininkas, tau sakau, aš išvyščiau teoriją, kuri, aišku, yra teisinga, nes ji yra objektyvi ir teisinga, kad stačiatikybė, rusiškoji stačiatikybės forma, ortodoksija, yra satanizmas. Kažkokią formą savo. Ir kai, palauk truputį čia tik pradžia, ir kai popas Kirilas, tas jų batiuška pagrindinis, kai jis sodina į tarnybinį Mercedesą, apsauginis jam kryžiuką užlenkė, kad jis nesubraižytų, nesitrenktų į slenkstį durų viršutinį. Taigi čia yra tokiu būdu signalas Šėtono. Jie taip komunikuoja. Tu manai, aš jo kaudžiu? Ne, aš nemanau, dėl to, kad tu atliepi visiškai mano siužetą, dėl to, kad... Taip, ir antrosios dalies, netgi pirmosios skyriaus pavadimas yra Černobogas, tai skaitytojams, kurie nežino, kas yra Černobogas, nežinau, kiek čia slavo mitologija šitą reikėtų čia priminti, bet pas juos yra ta tokia atsvaros sistema, yra Dažbogas ir Černobogas, reiškia, senieji slavo ten tie dievai, juoda ir balta, reiškia, Dažbogas tai tas, kuris duoda, Černobogas yra, kuris viską atsveria. Tai jau modifikuotas. Na taip, tai nu, visi tą faktiškai geris turi. Blogas, taip. Taip, tai yra nu, daugybė liudijimų, nežinau, iš kur jie atsiranda ir aš jais naudojusi, aišku, knygoje mane konsultavo ten porą raganių ir ten, nu, ta prasme, šiais laikais gali, žinai, aš kadaise buvau tam tikrose pėgose Karpatose, žinai, ir išliko tie santykiai ir dabar labai pravertė, bet ne tiek, va čia mane Ukrainos, kuri šiaip tai turi tokio pietietiškos atmainos tos visos okultizmo, kur žmonės visai rimtai daro tam tikrus ritualus, kad na, kas nors, pavyzdžiui, patirtų persileidimą ten, arba na, numirtų sapne, arba kaip atvirkščiai, kaip tik... Gogolio bairiai. Na, taip. Tai režimas visai rimtai tuos dalykus praktikavo visai kaip Pelevino knygose, kur susirenka, reiškia,
na, demotivuoti bet kokio na, noro, ką nors apskritai materialiam pasaulį pasiekti, nes jie yra, na, turbūt turtingiausi žmonės pasaulyje, tie vyrukai, žinai, kurie dabar čia tą karą stumdo, žinai. Ir taigi atsiranda kažkas toks kaip Šoigu iš Tuivos, kur yra toksai miestas Kizil, ir jisai sako, kad, na, vat yra žmonių, kurie sujungs čia paralelinės, reiškia, visatas, ir mes čia patirsim tam ir tam tikrų dalykų. Tai tas dvaro, na, šitų visų raganių reikalas, kuris dar prie Nikolajaus antrojo buvo įgavęs. Merlinai. Merlinai, jo būtent operacija Merlinas, kada buvo išskaičiuota pagal Rusijos gimimo datą, nu, atseit jos, kaip sakant, horoskopą, kada bus, reiškia, Marsas tinkamam laukė su menuliu, kad tai yra langas galimybių, kad tai yra 5 dienos būtent šturmui pradėti ir vasario 24-oji, dar plus ir vyrų diena. Nu, kaipgi taip, ne, po to Vladimirą Vladimirą užsidarys galimybių langas ir mes turėsim laukti mors 5 metus ir taip jau čia pralaukėm, žinai, nuo 14 metų. Tai čia, aišku, galima, kaip sako anglis, grain of salt arba druskos kristalu priimti šitą visą, bet aš matydamas ta, ką jie ten daro kasdien, paprasti žmonėliai, tai aš manau, kad tas elitas. Tu minėjai, kad kaip stebuklas buvo audra prie Odesos, Hostomelio fiasko, bet jų 14 metais jų pačių kultūrinimas, Bizlabirnas, Drazivečistva ir taip toliau padarė taip, kad jie tiesiog nenuėjo iki Kyjevo, jie galėjo nueiti iki Kyjevo 14-ais, be jokio kraujo praktiškai. Tada jie būtų tai ir padarę. Tai va čia turbūt, na, istorinė klaida, kaip pasakyti Arvydas Juozaitis, nes jo. Ukrainos ginkluotos pajėgos buvo netokios. Jos buvo non-existent. Pilietinės visuomenės nebuvo, jo. Plus rusiškas sentimentalumas buvo visai kitam lygmenį tenai. Na, tai pažiūrėkim tą Mariupolį arba Donecką, na, tai čia yra jų faktiškai istorinė žemės, kurias jie prarado visiems laikams faktiškai. Mm. Ir dabar jie sulipdė, ką mes... Tu atsiliūs istoriniam žemėm, skambi kaip Putinas. Aš dabar iš jų pozicijos kalbu. Jie prarado savo istorinės žemės, kurias jie matė iš tiesų. Jeigu ten jie sakė, kad čia nuo genocido gelbėja, tai jie tikrai nebeturės niekada nuo ko ten gelbėti, nes jie padarė tokį genocidą, kokį pasaulis neregėjo nuo 44 ten ir 45 metų. Čia yra daugiau negu Srebrenica. Taip, taip. Čia išmuštas bet koks tikslas ir aš va, ten surašiau, kad 20 milijonų reikia rusų kareivių tam, kad jie nueitų iki Kyjevo ir dar toliau. Bet... Čia gal į kontekstą. Paskaičiavimas yra dėl to, kad jiems reikia 2100 metrų. Taip. Pagal, paskaičiavai iki Kyjevo. Na, tai aišku, čia yra mechaninis skaičiavimas, taip. Gal ten bus 100 metrų ir be ne vienos aukos, bet iš esmės tai parodo, na, beviltiškumą šito viso reikalo ir, žinai, antra vertus, nėra čia ko džiaugtis, nes na, reikia džiaugtis, žinoma, kad jų tenai daug galvas padeda ir kad drakonui tas kraujas nuleidžiamas yra tokiu chirurginiu metodu. Kartais aš pagalvoju, negi nėra pasaulyje tokio, žinai, na, Tomo Krūzo, ten kartu su ten kitais rimtais... Gaspazin Maverik? ne, to iš Mission Impossible, ja. Kuris viską žino, žinai, sėdi va tokiam juodam kambarį. Aha. Ir sako, dabar, žinai, reikia, kad... Jie mirtų, bet mirtų tokiu tempu, žinai. Ir tada jie duoda tų raketų ir ginklų šitokiu. Tau netrodo, kad tai, atsiprašau, kad tai yra iš tikrųjų ir daroma. Labai gudriai specialistų rankomis. Langlis, MI5, MI6. Ir tai yra iš tikrųjų daroma. Nu, tai čia, žinai, požiūrėklas, nes mes to greit nesužinosim, bus suklasifikuota, įdėta į X-failus, ar nei Mulderis, nei Scully, iki to neprisikas, bet... Nu, bet Janu ten jau gali ir netgi Juraitis pažįsti. Bet iš tiesų, na, čia tokio, žinai, yra mūsų pop kultūros suformuoto požiūrio galbūt reikalas, mums noris tikėti tais, va, tokiais, žinai, va, last line of defense ant grindų užrašyta ratu, žinai, ten, nu, vyrai juodais drabužiais. Aš tai galvoju, kad visgi daug yra nežinomų ir tokių atsitiktinių visokių faktorių, kada kažkas kažkur prastume, kažkam netgi verslo interesai sušviečia, kad čia būtų geriau. Šiandien, pavyzdžiui, paskelbta kaip karą remianti organizacija viena iš Prancūzijos, pasirodo viena stambesnių prekybos centrų valdytoja, neatsimenu aš dabar jis pavardės pavadinimo, iki šiol dalyvauja aktyviai prekės kimšdama, reiškia, į tą Rusijos rinką ir netgi mobilizacijos procesuose, reiškia, aprūpina paketais, reiškia, tai čia yra toks atvirkštinis pavyzdys, bet yra tokių, kad, na, mato, kad ko gero vieną kitą veiksmą atlikus bus gerai arba negerai. Tai aš nežinau, aš norėčiau tikėti, kad tas drakonas
kraujo netenka pagal kažkokią tai didesnio plano nematomą mums na, kreivę, bet nežinau. Bet žmonėje turint omenyje jos iracionalumo, kaip tu švelniai išsireiškiai, tai greičiausiai ten yra kažkokio atsitiktinumo ir gerai arba blogai susiklosčiusių aplinkybių pynė. Absoliučiai. Aš manau, kad apskritai, žinai, kaip jeigu visai nušokti į mūsų atsiradimo su tavim ir visų kitų sapiensų čia na, istoriją, man nepribloškė, kai aš sužinojau tą faktą, kad, na, kai tas asteroidas, kuris atskrido kadaise iš kosmoso gelmių ir žiebėsi į tą vietą, kur, ne, kur daug anksčiau, kai dinozaurai dar vaikščiojo. Jis pataikė į tą vietą, kurią reikėjo pataikyti, kad būtų išvalyta žemė žinduoliams. Jis pataikė į didžiausią sieros telkinį, kuris buvo labai, labai negiliai. Nėra kito tokio žemė, kaip yra tas, ta Jukatano, reiškia, įlanka. Ir įsivaizduokite pataikyti į rutulį, kuris skrieja tenai 1000 km per valandą greičiu ir dar sukasi aplink save su beisbolo kitu kamoliuku į tą vietą, kad tie visi driežai išsigarintų. Tai čia postprodukcijai padarė šitą. Ko gero. Tai aš, va čia tau yra apie atsitiktinumus, žinai, kosminius. Tai aš manau, kad, žinai, jeigu kosmos tokie vyksta, tai čia žinai, irgi. Man atrodo, Azerbaidžiane yra kažkokia dobė, kuri ten taip stipriai dega, kad jos gesinti nereikia. Šetono išangė greičiausiai. Ko gero, ten Putinas ir atsiras savo hebrą, patikėkime jau šį pavasarį, arba bent jau, nežinau, šiais metais. Ne. Kaip tau mūsų visuomenės brendimas? Mes šiandien turime... Žiūrėk, aš iš tavęs išgirdau, kad tarsi tie mūsų vatnikai suglaudė ausis. Ne, jie nesuglaudė ausų. Pirmas mėno, pirmas ten 3-4-5 savaitės, ašgi monitorinau, jie kaip tik vasprelį dūkam. Ir jie aiškiai buvo viskas daroma, žinant, kad bus puolimas, Paleckio stumimas į prezidentus. Ir taip toliau, jie buvo labai cheerful ir taip toliau. Tik vėliau jie pradėjo gauti jau kitos informacijos, jie pradėjo suprasti, kad kažkas ne taip. Ir netgi šiandien, praėjus metams, ir kai jau ten net jau abejojantis būt vatnikų, ar ne, jau ten konvertavosi normalių žmonės, net šiandien mes turim Karbauskį ir tuos, jie Keliūną, kuris kalba su Ragelskiu, ir jis yra Karbauskio hebra. Mes turim šitą šeimą Maršinį Orlauską, kur tam, atrodo, yra nu, labai prasti popieriai. Jisai po Karbauskio vėliavą. Tai aš nekalbu apie Juraitį su prisisiuoto barzda, aš kalbu apie parlamentinės partijos vadovą. Ir, ir mūsų saugumas nieko nedaro. Mūsų saugumas yra na, užsienio žvalgyba, jinai turbūt na, neturėtų gal mes kaip savo ką gaudyti. MI5 irgi atitikmenį čia. Na taip. Nežinau, man tai kažkaip tai jie na, yra kaip ir gyvybės rušys. Jie būna, jie atėjo, pavyzdžiui, į mano knygos pristatymą Kaune protestuoti maršiečiai. Bet nepakilo visgi iki bibliotekos dėl to, kad pagrindinės veikėjos yra LGBT atstovės, reiškia. Ir tai yra prieš šeimų. Nu, tai čia prieš Dievą. Ir šiaip ten rusus žudo, žinai. Tai dar įdomiau, iš tikrųjų. Tai mes juos visus žinom vardais. Mes žinom, ką jie darytų, jeigu ateitų čia rusas. Žinai. Tai... Aš apskritai, žinai, kažkada esu parašęs, kad yra skaičius 47, tai čia yra tas sveikos visuomenės dalis. Nu, ką reiškia, kita nėra, kad nesveika, bet jie čia tiesiog būna. Elaborau, kodėl 47, kažkai procentas? Na, tai yra aktyvumas Seimo rinkimuose. Turime tiek žmonių yra tiek žmonių skiepijosi. Procentų. Jo, okay. Procentas. Mhm. Ir jis toks pusė velnio, nes kai sąjūdis pažadino Lietuvą ir padarė tai, ką padarė, ten dalyvavo 100 000 žmonių. Taip. Ten nebuvo net 500 000. Mhm. Tai mums ir nereikia 100% čia visų, žinai, ne, kurie aukoja. Tai visi tie aukojimai, tai mes matom pagal sumas, kad čia dalyvauja gerokai mažiau negu pusė visuomenės. Ja. Bet yra daug daugiau negu Europoje. O, ką tu, jeigu tai, lygins su Vengrija ir Austrija, tai... Tai aš nesiniai rašiau tokį pan-Baltic gabalą vakarams, kur ten plačiai išėjo jisai apie tas skirtumus, žinai, mūsų visuomenės ir jų kitų bandydamas išaiškinti, kodėl estai gali 1% bendro vidaus produkto skirti paramai, o Luksemburgas 0,005%. Tai, na, aišku, pirmas atsakymas, tai aišku, egzistencinės grėsmės akivaizdoje esame ir tą suvokimą aiškiai.
Antras dalykas, kurį Ohmanas, kuris šiaip tai vat, išaugo, na, jis visą laiką buvo didis žmogus, mano manimu, savo veiklą ir savo kuklumu, bet jis tokiu tapo tarptautiniu veikiu ir papasakojo tokių dalykų, kad man net na, plaukai pasišiaušė iš malonų, man spranda žinai, kad mes, na, Blue Yellow dalyvauja tarptautinėse konkursuose pirkti ginkluotę ir jie netgi nurungia tokius veikėjus kaip Indijos armija, reiškia, perkant optiką. Rimtai. Nes jie pasiūlo geresnės sąlygas ir čia pat pinigus ir jis, pavyzdžiui, tais radarais, ką nuveikęs yra, aš nežinau, kodėl pas mus nerašoma arba netaip gražiai rašoma, kaip apie kai kuriuos čia įvykius menkaverčius, kad yra pirmoji organizacija privati, kuri iš Izraelio gamintojo gauna tuos radarus su visa, reiškia, įranga. Tai susijęs su radarom akcija. Čia, pinigai, čia, jisai, čia jisai yra pirkėjas yra tų radarų, nes nu, pinigai nieko nereiškia, jeigu tu neturi susitarę su kažkuo. Jie niekada niekam nėra pardavę jų ir jie dar to yra ypatingi. Izraelis, apasme. Taip, kad nepraskrenda net kulipka, reiškia, jokia pro tą skydą, nes jie yra nu, skirti specifiniai auditorijai iš tų gazos ruožų jo, ir vakaro. Mažam projektiliam rankų darbo. Jo, skraido daug kas, reiškia. Tai